Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eterį ir gyvenime nauja diena ir šiandien laidą pradedame nuo kandidatų į Vilniaus miesto merus. Akistatos, tai pabrėšiu, nėra politinė reklama, kvietėme keturis kandidatus, kurie pagal visuomenės apklausas turi didžiausią potencialą atsidurti antrajame rinkimų ture. Atvyko du iš jų, tai Tomas Vytautas Raskevičius, sveiki gyvi. Labą dieną, ačiū, kad pakvietėt. Ir Artūras Zuokas, sveiki. Sveiki gyvi, sveiki. Kodėl kandidatuojat? Pradėkim nuo to, ponė Zuokai. Toks geras klausimas. Žinot, žmonės turi ne tik teisės, bet ir pareigas. Tai turi žinias, turi kompetenciją, į kurią vilniečiai investavo daug metų. Žinau, ką galima tikrai geriau padaryti mieste, negu šiuo metu yra daroma. Ir nepanaudoti to būtų neteisinga. Plus turiu stiprų vilniečių palaikymą. Net jeigu dabar esu įvardinamas kaip vienas iš šio rinkimų favoritų, tai aš negaliu nuvilti tų miestiečių, kurie žino, ką aš ir mano komanda gali ir pasiruošę tai daryti. Pone Raskevičiau, kodėl jūs šaukia pareigą arba kas nors? Žinot, klausantis kitų kandidatų, na, atrodo, kad Vilniui viskas yra labai blogai. Man atrodo priešingai, kad Vilnius yra labai geroje augimo ir atvirumo kryptyje. Ir tą kryptį yra būtina išlaikyti, padaryti taip, kad tie teigiami pokyčiai, kurie vyksta mieste, pasiektų kiekvieną vilnietį. Ir man, kaip Laisvės partijos kandidatui, yra labai svarbu susikauti dėl Vilniaus. Šitas miestas yra labai svarbus mūsų politiniai bendruomeniai. Taip kaip šiandien atrodo Vilnius po 10 metų atrodys visa Lietuva, o Vilnius per tą 10 metų turi unikalų šansą dar drąsiau ir ambicingiau judėti į vakarus. Kiek reikia keisti vat, Vilnių? Pabandykim įsivertinti arba procentaliai, arba nuo 1 iki 10. Tomas mato visai pozityvių momentų, jūs apie pokyčius kalbėjot. Kiek reikia keisti, kiek kryptis yra teisinga? Na, aš sakau, kad galima padaryti ženkliai geriau. Suprantama, kad miestas juda į priekį, bet, na, duosiu elementarų pavyzdį. Mes čia esam netoli Gedimino prospekto, taip, tai Gedimino prospekto rekonstrukcija, įrengiant požeminį parkingą, Vytauto Kudirkos vardo aikštę su monumentu iki Jogailos gatvė, mes atlikome, mano tuometu vadovavimas valdybė, per 21 mėnesį. Karaliaus Mindaugo tiltą, nuo pradžios, kad, nuo idėjos, kad jo čia reikia, projektavimas, archeologija ir visa kita, mes pastatėme per 14 mėnesių. Siemens Arena su privačiais partneriais pagal PPP projektą, tai yra viešo ir privataus partnerio partnerystė, per 11 mėnesių. Ir dabar lyginkime, ką mes turime. Lazdynų baseinas, 7 metai. Neries krantinių tvarkymas, dar jis pagal planus, dar 2 metus turėtų vykti, nors tai yra labai nesudėtingas darbas savo apimtimi ir visa kita, tai vyks. Labai nesudėtingas darbas. Jeigu galima, aš tomai pabaigsiu, 11 metų daroma, tai yra nuo 2014 metų, 15 metų daroma. Tai tokie tempai yra, bet kuriai sostinė yra na, tiesiog nepriimtini. Jeigu Gediminas, kunigaikštis Gediminas būtų statęs miestą tokiais tempais, tai matyt Vilnius būtų išlikęs bažnytkaimiu tarp Varšuvos ir Sankt Peterburgo. Tai va, čia galima padaryti geriau ir pigiau. Ok, pone Raskevičiau, taip, keistini dalykai, teisingas kryptis. Kai nuskambėjo pono Artūro Zuoko replikos apie tvarkomą Neries krantinę, nes labai gerai atsimenu 2015 metais, tada dar išrinkus Remigijų Šimašių, Neries krantinėje iš plytelių kišodavo armatūros gabalai ir ten galėdavo žmogus koją nusisukti. Tai dabar kviečiu visus vilniečius apsilankyti Neries tiek dešiniajame, tiek kairiajame kantre ir pažiūrėti, kaip tai atrodo. O kalbant apie Vilniaus viziją ir kryptį, tai man atrodo, kad Vilnius yra vis dar įkalinta sovietinė infrastruktūrai, bet teigiami pokyčiai per 8 pastaruosius metus prasidėjo. Ir labai norėtųsi, kad šitas miestas taptų ne tik žalesnis, bet ir patogesnis visiems miestiečiams. Daug kandidatų kalba apie platinamas gatves, kovą su kamščiais. Man atrodo, svarbiausia yra padaryti taip, kad mes suvoktume, kad žmonės mieste juda ir gyvena skirtingai, ir miesto infrastruktūra turi pasiūlyti tam reikiamus sprendinius. Ar mes kalbėtume apie viešą patogų viešąjį transportą, ar apie šaligatvius, ar apie dviračių takus, ir Vilnius turi eiti tą vakarietišką kryptimį, kur eina visi vakarų ir net Amerikos miestai, ir turime investuoti ne į 6 juostų plačias magistrales miesto centre, o sukurti miestą ir pritaikyti jų prie skirtingų vilniečių poreikių. Jau pakalbėjom ir apie detales, bet pakalbėkim apie bendrąją Vilniaus viziją, pasižiūrėkim, ar jis skiriasi, kokius pagrindinius principus, kuriais turėtų būti grįstas Vilnius, įvardintumėt, ponė Zuokai. Aš ir mano komanda, tai yra Laisvė ir Teisingumas, sąrašo numeris 18 ir komanda sudaro tikrai savo srities profesionalai, patyrę asmenys, tai mes pirmiausia matome ir girdime tai, ką sako Vilniaus miesto gyventojai. Na, iš 10 pagrindinių problemų, kurias įvardina vilniečiai, ne aš, ne dar kažkas, o patys vilniečiai, vykdant įvairiausias apklausas, taip pat be abejo sustinkant su vilniečiais, visa tai susijęs su dažniausiai su kelionėmis į darbą, į darželį arba į namus.
siaurinamos gatvės, daugelis jų daroma netgi visiškai be teisinio pagrindo. Toliau viešo transporto kokybė, nors jinai ir buvo atnaujinta ir nauji autobusai nupirkti, bet kelionių skaičius, kurias vykdo vilniečiai, neskaičiuojant COVID-o, mažėja. Per 8 metus praktiškai nebuvo iš viso plėtojama ir tvarkoma Vilniaus miesto gatvių infrastruktūra, kuri dar nuo sovietmečio laikų nėra suformuota. Na ir tas paskelbtas karas prieš vairuotoją, iškeliant tik tai vieną galbūt socialinę grupę, kuriai, sakykime, per šį laikotarpį tikrai pagerėjo, dviratininkai, tai yra gerai, bet šiuo atveju nematant visų kitų, kurie juda pėsčiomis. Tai yra, judėti šiandien šaligatviais yra labai sudėtinga. Jau kalbėjome apie kamščius, kurie gatvėse šiandien didžiąją dalį vilniečių erzina ir kankina. Ir daugelis kitų dalykų. Tai mūsų programoje būtent Vilnius be kamščių ir yra Vilnius be kamščių gatvėse. Konkrečios priemonės, kurios yra jau suplanuotos, bet jos nedaromos dėl politinių motyvų. Vilnius be kamščių norint patekti į polikliniką ar pas gydytoją, Vilnius be kamščių norint patekti į darželį ar mokyklą, Vilnius be politikų, kurie turi kamščius ausise ir kurie, kaip pasirodo, jūsų nelabai girdi. Tai mes norime jūs girdėti. Pabaigi dar sakinį. Vilnius tai kas? Vilnius tai yra laimingų žmonių miestas ir jisai toks ir bus. Ir mūsų tikslas padėti, kad jūs šiame mieste kurtumėt savo laimę. Savo vaikams gyventumėt gerai, džiaugtumėt šiuo puikiu miestu, kuris yra iš tikrųjų yra puikus. Pone Raskevičiau, kas yra Vilnius, kokie pagrindiniai vizijos principai? Vilnius yra pats fainiausias Europos miestas, kuriame žmonės ne tik nori atvykti ir čia apsilankyti, bet čia žmonės nori ir įsikurti. Ir daug yra kalbama, ir štai Artūras prieš mane kalbėjo, kaip viskas yra blogai, O man atrodo, tiesiog mes turime kalbėti, kurią kryptimę judėjome ir kaip Vilnius atrodys ateityje. Tai mūsų komanda yra išskyrusi 4 pagrindinius prioritetus. Pirmas iš jų yra tai, kad švietimas taptų Vilniaus pasididžiavimo. Norime transformuoti ir statyti naujas mokyklas Vilniuje. Norime investuoti į neformalų švietimą ir ugdymą. Norime kelti atlyginimus mokytojams, nes nuo jų priklauso švietimo kokybė. Ir skirti daug dėmesio emociniai ir psichologiniai moksleivių gerovei Vilniaus mokyklose, tiek per patyčių prevenciją, tiek per kokybišką lytiškumo ugdymą. Patogus miestas visur, antrasis prioritetas, na čia kalbama apie karą prieš automobilius, bet yra pamirštama, kad 49% kelionių mieste įvyksta per dieną automobiliu, o 51% įvyksta kitais judumo būdais, tai ir pėsčiomis, ar dviračiu, ar viešuoju transportu. Ir skirimas dėmesio tiems kitiems skirtingai judantiems žmonėms yra iš automatiškai traktuojamas kaip karas prieš automobilius. Tai yra pati didžiausia nesąmonė, kokią man yra tekę girdėti. Tai norėčiau, kad šita kryptis tęstusi. Ir tiek automobilių vairuotojai, tiek kiti skirtingai judantys žmonės mieste galėtų tą daryti patogiai, o kad miestas būtų ne tik centrinėje dalyje, bet ir kokybiškai persikrautų mėgamieji rajonai. Ir čia reikia kalbėti net ne apie renovaciją, apie fundamentalią tų rajonų transformaciją, tiek per atnaujinimo sprendimus, tiek pačias tas investavimai viešasis erdvės. Trečiasis prioritetas yra rūpestis vilniečių sveikata. Tam tikrų probleminių aspektų sprendimas miesto poliklinikose ir ligoninėse, bet ir tuo pačiu pasiūlymas infrastruktūros, kad miestiečiai galėtų mieste leisti laisvalaikį aktyviai, tiek per sporto aikštynus, per dviračių takus, per kitą infrastruktūrą ir vykdydami aktyvų gyvenimo būdą, net į poliklinikas jiems kreiptis reikėtų žymiai rečiau. Ir ketvirtasis paskutinis prioritetas yra tai, kad Vilnius ir toliau būtų laisvų žmonių namai. Tokią, kokią poziciją jis užėmė karo Ukrainoje atžvilgiu, tokią, kokią poziciją jis užėmė žmogaus teisių klausimais, kad visi čia atvykstantys galėtų jaustis savimi ir kad šitas miestas jiems užaugintų sparnus. Tai jūs klausit, kas yra Vilnius? Vilnius man yra ateitis. Ok, kaip matot savivaldybės ir centrinės valdžios bendradarbiavimą? Kiek tų problemų, kurias norisi spręsti savo programoje, galima išspręsti dalyvaujant savivaldoje, kiek reikės centrinės valdžios pagalbos, ponė Zokai? Suprantama, kad mieste pokyčiai nevyksta vien tik tai merui sugalvojus. Tai pirmiausia, reikia girdėti, ką mes ir kalbame vilniečių poreikius, kad dabar, kaip mes matome, dažnai niekas jų negirdi. Antra, reikia įgalinti bendruomenės, trečia, be abejo, traukti ir privatų verslą, kurie yra realūs miesto kūrėjai, nes gražiausius pastatus ir visą kitą stato dažniausiai tai yra privačios investicijos ir privatus investuotojai, na ir suprantama bendradarbiavimas su valstybės institucijomis, vyriausybė, Seimas, aišku, įvairios kitos agentūros ir per
tris kadencijas turi puikią patirtį dirbti ir sutarti, kai turi idėją, kai turi gerą sprendimą su įvairiausiamis politinėmis organizacijomis arba jų atstovais. Na, o kartais, kai nepavyksta susitarti gražiuoju, tam yra teisinės institucijos. Tai priminsiu, kad 13 metais Vilniaus miesto taryba tuometinė vadovaujama mano pradėjo teisinį procesą prieš vyriausybę, kuris iš esmės pakeitė visą savivaldos žemėlapį visoje Lietuvoje, nes savivaldybė Vilniaus miesto padedant ir Seimo nariams laimėjo konstitucinį teismą, vyriausybė sumokėjo didžiausią kompensaciją Lietuvos valstybės istorijoje, 56 milijonus eurų pervedė Vilniaus miestui už laikotarpį, kada tie pinigai nebuvo skiriami ir tai, kas yra svarbiausia, politikai nebesikiša į biudžeto formavimo metodiką, kuri yra apibrėžta būtent konstitucinio teismo sprendimu. Ir nuo 15-16 metų visų savivaldybių biudžetai, tame tarpe ir Vilniaus miesto, yra ženkliai padidėję, net negalima lyginti. Tai šiandien yra iš tikrųjų miestas turi daugiau teisų ir galimybių, tame tarpe ir finansinių įgyvendinti projektus ir sprendimus, kurių nori Vilniaus miesto gyventojai. Taip. Kadangi kalba jau pasisuko apie gyventojų pajamų mokesčio dalį, kuri yra gražinama Vilniaus miestui, ponas Artūras Zuokas labai dažnai mėgsta didžiuotis, esą jo čia iniciatyva buvo ta konstitucinio teismo byla, pamirždamas labai svarbią aplinkybę, kad pirmasis kreipimasis buvo Seimo narių grupės, po kelių savaičių kreipėtės jūsų tarybą ir tos bylos buvo sujungtos ir buvo teigiamas konstitucinio teismo sprendimas. Tai kalbant apie realias miesto galimybes, 63% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio tik tai grįžta į Vilniaus miesto biudžetą ir akivaizdu, kad Vilnius yra Lietuvos donoras. Todėl vyriausybės ir nacionalinės centrinės valdžios bendradarbiavimas vykstant svarbius strateginius miesto sprendimus yra būtinas. Na, galime atsiminti Remigijaus Šimašiaus spaudos konferenciją prie tuometinio premjero Skvernelio vyriausybės durų, kai buvo sabotuojamas nacionalinio stadiono statybų procesas ir tik atkreipus visuomenės dėmesį į tam tikrus probleminius aspektus tie procesai pajudėjo. Tai ryšys yra labai svarbus ir glaudus. Vienas tikriausiai aktualiausių klausimų, kur bus reikalingas vyriausybės įstraukimas, yra nacionalinės koncertų salės arba tai vadinamos tautos namų projektas, kurio sąmatai yra daugiau negu 100 milijonų eurų ir dar nėra priimtas sprendimas, kuria dalimi savivaldybė, o kuria vyriausybė finansuoja šį projektą. Tai man atrodo, bet kuris dešiniųjų ar liberalių pažiūrų kandidatas išrinktas būsimo Vilniaus miesto meru turės unikalų šansą priimti tam tikrus strateginius sprendimus iki šios Seimo kadencijos pabaigos. Na, po to jau kaip Lietuvos žmonės rinksis kitą nacionalinę valdžią, matyt aplinkybės keisis. Bet tik tai reikia pasakyti, kad ponas Artūras Zuokas neturi atramos vyriausybėje. Ir jo buvęs partijos pirmininkas Seime Garsija labai tokiais, sakykime, spalvingais pasisakymais. Gerai, bet nekeliaukime jau toliau prie Seimo. Pirmas projektas, kurį gyvendintumėt, kurio imtumėtės tapęs meru? Na, nėra vieno darbo, kuris arba vienintelis ir svarbiausias Vilniaus miestui. Pirmo susitikimo tema? Pirmo susitikimo tema, tai be abejonės pirmiausia biudžeto peržiūra, nes dabartinis biudžetas, kuris yra patvirtintas, yra daugiau susijęs su politiniais prioritetais, kurie buvo aktualūs dabartiniai valdančiai daugumai Vilniaus mieste. Antra, savivaldybės administracijos pertvarka, nes pasikeitus miesto mero funkcijoms tai yra labai svarbu. Na, o svarbiausias matyt dalykas, kuris degantis yra, tai miestą paruošti ir sutikti NATO summitą šių metų vasarą. Nes kaip būtų Liepos mėnesį, Vilnius suvažiuos praktiškai visa pasaulio žiniasklaida. Atvažiuos svarbiausiai pasaulio asmenys, įskaitant Amerikos prezidentą Joe Bideną. Tai Vilnius turi pasiruošti ir sutikti šį renginį, nes tai yra galimybė pirma parodyti, kad Vilnius yra saugi vieta, nes šiandien Vilnius praranda labai daug ir investicijų ir daug, sakykime, tų pačių turistų, nes yra suformuotas įvaizdis užsienyje, kad Vilnius vos ne yra, ar Lietuva yra vos ne karo zonoje. Tai čia aš matau labai didelę galimybę parodyti, kad dėja taip nėra, nes pažiūrėkit, net tokio lygio renginiai vyksta Vilniaus mieste ir atvažiuoja tokie asmenys. Ir aišku, pritraukti turistus ir paskatinti Vilnių atvykti ir daugiau investuotojų. Nes šiandien to reikia. Paskutiniai makroekonominiai rodikliai, kurie yra ir kuriuos matome, na, jie nėra labai džiuginantis, todėl turime tą situaciją keisti ir tą darau jau nebe pirmą kartą. Teko ne vieną tarptautinį renginį organizuoti Vilniaus mieste ir deramai paruošti Vilnių tokio lygio renginiams. Bidenas iš Delavero, tai gal net naujininkus pamatęs nenustebs. Pone Raskevičiau, jūsų pirmas projektas, pirmas susitikimas. Šituose debatuose iš tikrųjų labai daug aistrų keliantis klausimas buvo susijęs su tai vadinamu gatvių humanizavimo projektais. Tai manau, pirmą dalyką, ką reikėtų padaryti, susitikus su vyriausiuoju miesto inžinieriumi, duoti aišku įpareigojimą parengti 2 metų planą dėl humanizuojamų ir transformuojamų Vilniaus gatvių ir pateikti vilniečiams jį atvirai svarstyti, kad būtų galima išklausyti jų nuomonės ir pasiūlymus.
Ok, netrukus pratęsim, dabar jau kandidatai turės šansą paklausti, ko nors vienas kito. Tai pasiruoškit tam trumpą pauzę, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena ir tęsime kandidatų į Vilniaus miesto merus akistatą. Pabrėžiu, tai nėra politinė reklama. Kvietėme 4 kandidatus, kurie pagal visuomenės apklausos turi didžiausią potencialą atsidurti antrajame rinkimų ture. Atvyko 2 iš jų ir laidoje dalyvauja Artūras Zuokas bei Tomas Vytautas Raskevičius. Mes per reklamą išsiaiškinom, kad ir Valdemaro Tomaševskio potencialo turbūt nereikia nurašyti, bet mes jo nekvietėm. Ir dabar pereikim prie galimybės jums paklausti to, ką jums aktualu vienas kito paklausti. Prieš tai nuo pono Zuoko pradėjom, dabar nuo jūsų, pone Raskevičiau. Tai aš gal gerbiamą Artūrui tokį žmogišką klausimą norėčiau užduoti. Vis tiek šitos kampanijos metu jūs ir vėl esat kaltinamas būtais ir nebūtais dalykais, kad esate vagis, kad korumpuotas, kad drėmai bagažinė buvote idėjas. Tai vis tiek jums tikriausiai labai sudėtinga dėl to yra žmogiškai, tai kaip jūs jaučiatės dėl to ir kokiais būdais stengiate su tuo susidoroti. Susidoroti, man patiko žodis paskutinis, taip atsakykite. Čia, žinot, labai geras klausimas iš oponentų, kurie visą tą apmoka, kuria ir tas visas legendas formuoja ir bando kurti mitą. Na, tai taip ir žiūriu, kaip nesąmonė, kaip jokus, kaip konkurentų silpnumą. Kai neturi idėjų, tada belieka tik tai vat, tokiais dalykais kandžiotis šiuo atveju arba bandyti pašnyti. Manau, kad vilniečiai puikiai žino ir supranta. Ir supranta, kad tokie metami visokiausia ale būti, nebūti dalykai yra tiesiog yra rinkimų kampanijos, nešvarios rinkimų kampanijos dalis. Čia, manau, su daugeliu dalyvių, kurie šiandien dalyvauja šitame procese, kažkada anksčiau ir vėliau susitiksime kokiame naktinėme bare, kaip jau buvo, ir žmonės man įsikalbės. O tada visuomenė ir pamatys. Aš esu žmogus, kuris žiūri į ateitį ir kuriu realius darbus, o yra tie, kurie tuo metu kūrė mano menama nebūta biografija internetiniuose tinkluose. Šiandien toks yra gyvenimas. Bet aš laiką su pasirinkęs kurti, dirbti ir tegu darbai, realūs darbai, kurie kažkada anksčiau ir vėliau atsiranda socialiniuose tinkluose ar ten, sakykime, Google paieškoje, visą laiką bus atsakymas va tokiems dalykams ir panašiai. O kokia įtaka jūsų populiarumui daro tos istorijos, jūsų nuomonė? Kiek jos kenkia, kiek ne? Natūralu, kad, žinot, kenkia kažkuria prasme be abejo. Tačiau, žinot, aš turiu žmonės, turiu rinkėjus, kurie manim tiki ir mato, kurie buvo nusivylę arba kurios buvo įtakoję tokios šmeikšto kompanijos, jos ne pirmas. Jos vis laiką kartoja salikus keliom dienom iki rinkimų, tačiau dauguma žmonių aiškiai pamatė, nu, tai kad visi tie kaltinimai neturi jokio pagrindo. Nu, įsivaizduokime, Lietuvoje negali būti žmogus politikoje, jeigu jis realiai turėtų nusižengimus prieš įstatymą ir padaręs nusikaltimus, kad jisai... Neįmanoma. Tai šiuo atveju teistumas, čia nieko bendro. Teistumas tai yra kova už Vilniaus miesto ateitį. Ir pasipriešinimas tom jėgoms, kuriam ir dabar šiandien pasipriešinčiau lygiai taip pat. Bet čia kita istorija. Tai bet grįžtant prie to, kas šiandien yra kūriama arba bandoma aktualizuoti, tai yra tik tai nešvari, juoda rinkimų kampanijos dalis. Ir aš jose nedalyvauju. Tačiau aš puikiai suprantu, kad Vilniuje yra žmonių, kurie į mane žiūri kitaip, kuriems galbūt tos istorijos kelia klausimų ir aš turiu pareigą ir aš jiems atsakysiu į tos klausimus. Ir lygiai puikiai suprantu, net išrinktas Vilniaus miesto vadovų, mieste bus ir gyvens tie žmonės, kurie mano kitaip arba yra mano oponentai. Tai nepaisant to, aš vis tiek išliksiu korektiškas, sąžiningas ir atviras visiems Vilniaus miesto gyventojams. Nes meras turi būti ir matyti visus Vilniaus gyventojus, nepaisant to, kad kai kurie galbūt elgiasi taip nelabai korektiškai, ką mes dabar matom kai kuriuose socialiniuose tinkluose. Ok, jūsų klausimas. Mano klausimas labai praktiškas, nes labai dažnai mes čia kalbam apie susiekimą, apie kamščius gatvėse ir dažnai tiek Tomas, tiek, sakykime, dabartinė valdančioji dauguma nemažą dalį iniciatyvų arba idėjų kopijuoja kituose miestuose, galbūt automatiškai perkeldami į Vilnių, nepanalizavę situacijos, kodėl tai yra įvyko. Ir gal aš tada paprašysiu, kad Tomas išvardintų ne man, nes aš žinau, Tomas Vytautas išvardintų vilniečiams, dažnai minimas Amsterdamas kaip geras pavyzdys Vilniaus miestui. Tai kokios viešojo transporto sistemos egzistuoja Amsterdame ir palyginkime jas su Vilniumi?
Ačiū. Geras. Vardinam. Palaukit minutėlę. Aš matot, kadangi jau balotiruojasi į Vilniaus merus, o ne Amsterdamo merus, tai aš galbūt labiau kalbėsiu apie Vilnių. Ir man atrodo, Vilniaus unikalumas, kurį jūs, gerbiamas Artūrai, akcentuojate, yra tai, kad Vilnius savo plotų yra labai didelis miestas, 400 kvadratinių kilometrų, ir tai reiškia, kad Vilnius nėra tankus miestas. Ir kai mes kalbam apie viešojo transporto rūšis, tai turime puikiai suprasti ekonominį tų transporto rūšių atsiperkamumą. Yra puikiai padaryti skaičiavimai, metro linija turi pervežti vieną atkarpą 15 tūkstančių keleivių per valandą, metro tramvajaus atsiperkantį atkarpą 6 tūkstančius keleivių linija per valandą, o Vilniuje tik tam tikrose atkarpose yra 3 tūkstančių žmonių, na kaip pasakyti, pravežamumas tam tikrose atkarpose. Tai ilgoje perspektyvoje, tankėjant Vilniuje ties tam tikromis arterijomis, ar tai būtų Konstitucijos, Narbutas, Kauno gatvė, Laisvės prospektas, tikrai netmestina idėja mąstyti apie kitas naujas viešojo transporto rūšis. Visų pirma, tai turėtų būti greitie autobusai, kurie važiuoja centrinė gatvės dalimi, kurie ilgainiui keičiasi į Bus Rapid Transit sistemą, tada pasiekus 4500 keleivių srautą per valandą tramvajus, o ateityje, nieks nežino, galbūt kalbėsime ir apie kitas inovatyvias priemones. O grįžtant prie Amsterdamo, na tai yra ir tikriausiai kanalais plaukia laivai, važiuoja dviračiai. Ne tikriausiai, tai vadinasi vandens transportas. Vandens transportas, taip. Tada yra tikriausiai tramvajus Amsterdame ir Amsterdame yra taip pat metro. Bet tankio ir pervežamo per valandą, čia jūs tikriausiai apie Amsterdamą žinosi daugiau negu aš. Tai bet galima ir pratesti. Nu gerai, apie Amsterdamą tada jau viską sužinokim, pabaikit mintį. Nu, ne tik labai gerai, kad Vilnius nori būti panašus į Amsterdamą. Galima paimti ir Kopenhagą lygiai taip pat. Tai vat, kai šiandien, kai kažkas braviūriškai sako, sėskite ant dviračio, vaikus veškite į darželį ant dviračio, mūsų vyresniam vilniečiui važiuokite dviračio arba pešiomis, nes tik tokios alternatyvos. Bet Artūrai, nieks nesako, kad visi turi važiuoti dviračio. Tik tie žmonės, kurie gali ir nori, bet dažniausiai jie to nedaro, nes jie neturi tam reikiamos infrastruktūros. Tai šiuo atveju, tai kai yra pasiūlomos tokios alternatyvos ir pasakoma, vat kaip Amsterdame važinėja visi dviračių, reikia žiūrėti į visumą. Iš tikrųjų, šiandien tame pačiame Amsterdume, iš tikrųjų yra miesto centre gyvenant, antrasis automobilis tampa nereikalingas, nes viešojo transporto įvairovė pilnai patenkina kelionių poreikius. Ten yra jau normalu šeimai turėti vieną automobilį ilgesnėms kelionėms, nes Amsterdamas turi metro, turi ne vieną tramvajaus liniją, turi susiekimą vandeniu, viešai susiekimą, dviračiai, įvairios dalinimosi sistemos, taip pat pavežėjų sistemos ir panašiai. Tai vat, kai Vilnius turės infrastruktūrą tokią, mes galėsime, ir žmonėms nebereikės antro automobilio šeimoje, galima sakyti ir apie kalbėti apie gatvių siaurinimą, kas dabar vyksta, be jokių pagrindų realių ir visa kita. Taigi šiandien Vilnius dar net nepasiekęs tam tikros infrastruktūros suformavimo lygmens, kad mes galėtume grįžti į praeitį. Lygiai taip pat galima ir Kopenhagą paimti, tas pats. Tai va čia vietoje čia ir yra. Na, toksai ne visai profesionalus požiūris, daugiau tokio feisbukinio lygio, socialinių tinklų lygio matymas tik tai vieną segmentą, bet nematant visumos. Gerai, turim 3 minutės likusias, pone Raskevičiu, jūsų repliką, jeigu norit, ir klauskit. Bet aš tiesiog norėčiau paklausti, tai, bet ar jūs sutinkat, Artūrai, kad žmogui, kuris gali eiti iki savo kelionės tiklo pėsčiomis, jam reikia ne viešojo transporto, o reikia patogaus, plataus ir nuvalyto šaligatvio arba pėsčiųjų tako? Bet Tomai, šiandien visas socialiniai tinklai visai pilni, kad šiandien miestas valo tik dviračių takus, kuriais niekas žiemą nevažiuoja. O pabandykite, būtamas pėsčiuoju, ypatingai vyresnio amžiaus, pasivaikščioti Vilniaus miesto šaligatviais. Galim, gaila, dabar žiema baigėsi, galėtume dviese tai padaryti. Jūs kalbate apie varimą, aš klausiu, ar pėstiesiams reikia pėsčiųjų takų. Pėsčiajam nėra šiandien Vilniaus mieste ir šiandien pėstysis yra realiai karo zonoje. Ir aš visiškai tai, sutinku, pėstieji, renkasi kelionės būdą ir tipą. O ne tai, kad šiandien kažkas nusprendė, dar kalbėdami daug vartodami žodį laisvė rinktis, daro spaudimą, kuris yra nei techniškai, nei žmogiškai, bendra žmogiškai nepamatuotas ir nepriimtinas. Dėl to vilniečiai ir piktinasi, kad jų niekas negirdi. Matau, kad iki antro turo, jeigu ką, dar ir pasniks ir pašals, galėsi tikrai pasivaikščioti šaligatviais. Kviečiu iš karto. Kartu. Taip, galim organizuoti, jeigu abu pateksite į tą antrą turą. Pone Zuokai, jūsų klausimas. Aš jau buvau uždavęs klausimą. Tai du galit. Ai, du klausimą. Tomas Vytautas du uždavė. Labai paprastas, nes laiko, kaip smato, nėra daug.
miestas turi būti tvarkomas ir plėtojamas vadovaujantis įstatymais ir taisyklėmis. Ar tam pritarite? Pritariu ir taisyklės turi būti taikomas visiems vienodai. Labai gerai. Ką turėjot omeny klausdamas? Antrame turė. Ai, atskleisit. Gerai, tada. Aš galiu dar vieną klausimą, Artūrai. Nu gerai. Artūrai. Tada ir Artūrai sugalvokit dar labai trumpą vieną. Nu, pusantros minutės lieka, tai labai trumpi klausimai, labai trumpi atsakymai. Jeigu trumpai atsakysiu, žinai. Taip. O jums Vilniuje gyventi patinka? Man Vilnius yra geriausias miestas. Čia mano vaikai gimė, jie čia auga ir aš nebejoju, kad jie ir čia toliau gyvens. Ir tikrai Vilnius yra puiki vieta, bet jis gali būti ženkliai geresnis. Ir matau labai daug dalykų, kurios protinga miestą mylinti valdžia galėtų padaryti daugiau. Apie tai ir kalba yra. Ir pigiau. Dar turit klausimą? Palinkėsiu sėkmės. Gražus finalinis akordas, bet aš dar turiu paklausimą. Kaip savo šansus vertinat? Nuo ko jie priklausys? Na, viską lems vilniečiai. Tai kol kas matau iš bendravimų su vilniečiais. Taip pat socialiniai tyrimai rodo labai gerai, kad antrame turė, kaip ir dažnai visą laiką paskutinius metus buvau, tai yra irgi rodo labai didelį mano pasiekimą ir vilniečių vertinimą. O antrame turė matysime, kas bus konkurentai, bet garantuoju, kad turiu ką pasiūlyti ir sieksiu to, ko ir nori dauguma vilniečių. Tapti miesto vadovu ir parodyti, kad šis miestas gali būti ženkliai geresnis. Pone Raskevičiau, jūsų šansai, jūsų vertinimu. Ketinu patekti į antrąjį Vilniaus mero rinkimų turą ir jame nugalėti. O ir labai tikiuosi, ir tiesą sakant, net nebejoju, kad vilniečiai rinksis Vilniaus ateitį ir mėgausis Vilniumi. Gerai, dėkuoju Jums už pokalbį, už, kaip vadinom, akistatą. Laidoje Nauja diena šiandien dar ne viskas, dar pakalbėsime ir apie pranešėjo vadinamąją istoriją. Vakar pasirodė versija, kuri prieštarauja knygos pranešėjas ir prezidentas autorių versijai Mariaus Laurinavičiaus, ji yra ir ten kalba eina ir apie pranešėjo reputaciją ir apie, na, platesnį kontekstą tų įvykių, kurie įvardinti knygoje. Birutė Davidonytė, viena iš knygos autorių, bus su mumis nuotoliniu būdu, likite įsijungę.